Kubo, kūgio kubo, technologija. Grigorijus Grabovojus mums sako, kad geometrija yra pagrindinė kūrėjo informacijos išraiška. Ir mes galime ją naudoti energijos naudai. Žmonės geometrinės figūros supranta daug geriau nei abstrakčiai figūros, todėl mes galime transformuoti materiją per artefaktą pagamintą iš geometrinių figūrų. Psichiškai mes galime sukurti šį artefaktą savo mintise ir galime jį naudoti apsaugai nuo neigiamos įtakos. Taip pat galime jį panaudoti savo sveikatos atstatymui. Kubo, kūgio, kubo artefaktą pastatome trimis lygiais. Iš viršaus, iš vidaus, iš pradžių padėsime kubą, po to kūgis jį uždengs, kurios apribos kitas labai lengvas kubas. Mes įdedame tam tikrą skaičių seką. Taip pat galime mes įdėti mažą sferytę į mažą kubą. Ten mes galime patalpinti bet kokią informaciją, kurią norime privesti prie normos. Ir viskas normuojasi. Tiems, kas nežino, ką reiškia norma, tai yra tiesiog tai, kad bet kokią informaciją mes patalpinsime į kubo kūgį, kubą derinį, mums padės pasiekti geriausią tikslą. Mes galime užprogramuoti šį renginį. Mums nereikia prašyti ar elgetauti. Mes tiesiog naudosime šias geometrinės figūras. Norimą informaciją tiesiogiai įdedame į mažytį kubą, kaip pavyzdžiui visuotinę sveikatos normą, atstatymas nukreipus amžino gyvenimo arba amžino atjaunėjimo išvystymui. Mes galime patalpinti bet kokią informaciją, kurią norime transformuoti, pavyzdžiui. Šį kubą, kūgį kubą, mes galim panaudoti vandeniu valyti ir regeneruoti. Kaip mes tai darysime? Reikia paprasčiausiai nupiešti šį artefaktą ir padėti jį ant savo namo maišytuvo arba krano. Paprasčiausiai atidarę kraną, mes pasakome, kad vanduo teka pagal kūrėjo normą. Daugiau apie šį šaltinio tekstą. Šis šaltinio tekstas reikalingas norint gauti papildomai vertingos informacijos. Mes taip pat galime mintyse įdėti šį daiktą į savo maistą ir sakyti, kad šie maisto produktai dabar yra išgryninti. Neliko pesticidų, kad šis maistas yra visiškai suderintas ir aš dauginu šios maisto produktus visame pasaulyje. Ir tokiu būdu mes taip pat prisidedame prie to, kad maistas daugėtų visame pasaulyje. Mes galime panaudoti šį kubą, kūgį kubą, norėdami atgaivinti savo fizinį kūną. Mes tiesiogiai įsivaizduojame, kad vienas iš šių artefaktų patenka į mūsų kraują ir normalizuoja mūsų kraujospūdį. Normalizuoja kraują tiems, pavyzdžiui, kas turi aukštą kraujospūdį, arba tiems, kurie turi aukštą kraujospūdį, dėl kurio labai tinsta kojos, galime panaudoti šį prietaisą. Galime sakyti, kad visa kraujo sistema atstatoma pagal kūrėjo normą.